Viens, du, trys, oh. Judėkim ir būkim aktyvus visur ir visada. Nes dabar kiekvienam užsisakusiam Baltikum interneto ir raiškiosios televizijos rinkinį įteiksime išmanę apyrankę, kuri tikrai įkvėps jūs aktyvumui. Apyrankė rodo laiką, skaičiuoja žingsnius ir turi dar daug kitų išmaniųjų funkcijų. O po aktyvios dienos namuose leiskite laiką su Baltikum skaitmeninė televizija bei neribotų internetu. Daugiau informacijos balticum.lt. Gegužės 25 dienos trečiadienio laidoje. Greitosios medicinos pagalbos skyriuje vyksta remonto darbai. Mokytoja Roma Dzikienė pakvietė abiturientus, savo buvusius mokinukus į paskutinėje prisiminimų pamoką. Daugiakultūrėme centre skambėjo retro muzika. Seniūnų dvikovoje nepralenkiamas jos vainiškis Algimantas Sirvidas. Remontuojamas Kėdainių greitosios medicinos pagalbos skyrius. Įvykis labai džiugus ir jau įsibėgėjęs neblogai, jau fasadas įgauna pavidalą ir aišku, šilumą žiemą turbūt įgaus. Ar bus ir vidus sutvarkyti? Taip, šiuo metu yra tvarkomi 3 kabinetai ir kiek aš suprantu, tai planuojama ir toliau. Tikiuosi, kad šiais metais bus padaryti visi vidaus darbai tam pastate. Pastate tikrai bus viskas sutvarkyta, nes į darbus eina ne tik tai kosmetinis remontas, bet ir šildymo, vandentiekio vamzdynai, visi darbai iš esmės. Kėdainių rajono savivaldybės meras Saulius Grinkevičius atvykęs pasižiūrėti, kaip vyksta remonto darbai, pasidžiaugė, kad statybininkai dirba greitai ir gerai. Seniai greitosios pagalbos mūsų darbuotojai nusiskūsdavo, kad jų tikrai sąlygos blogos, kaip tik man teko ir dar nebūnant meru, kaip tarybos nariu jau atvykt matyta tą situaciją ir kaip tapau meru buvom atvažiavę, mes tikrai nusprendėm, kad reikia čia investuoti pinigėlius, reikia sutvarkyti, kad žmonės patalpas, kad žmonės turėtų tas padorės ir darbo sąlygas ir poilsio sąlygas, nes jų tas darbas tikrai toks specifinis, sudėtingas, tai iš tiesų džiugu, darbai vyksta ir aš tikiu, šiemet buvo skirta apie 50 tūkstančių eurų, konkursą laimėjo organizacija pigiau, vos ne 15 tūkstančių eurų sutiko pirmosius darbus, atlikti pirmojo etapo darbus, tai mes tikimės, kad galbūt netgi buvo darbai padalinti į 2 metus šiemet ir 17 metais, tai aš turiu viltį, kad gal net pavyks šiemet užbaigti visus darbus, jeigu tai bus, tai aišku ir darbuotojai džiaugsis, tas trumpesnis laikas bus viso tos tokios betvarkės, kada žinot, vyksta tie remonto darbai, visiems nemalonu yra, o darbai vyksta neblogai, su darbuotojais kalbėjau, jie irgi džiaugiasi ir statybininko darbo, sako, tikrai dirba kruopščiai, operatyviai ir dėkoja, kad mes šitą darbą pradėjom daryti. Šiuo metu skubios medicinos pagalbos slaugos specialistai dėl vykstančio remonto glaudžiasi vienam kambarėlį. Gyvenom tikrai baisiai, žiemą šalta, patalpos baisios buvo. Tai gyvenom tikrai nekokiom sąlygom. Bet ir šiandien dar kol kas nelengviau. Žinokit, nelengviau, bet visie, kaip sakom, tunelio gale šviesą matom ir labai džiaugiamės. Tikrai žinom, kad bus labai gražu, šilta. Tai va, naudodamas į progą, norėčiau padėkoti ir mūsų valdžiai, ir Kėdainių miesto savivaldybė už tą išgirstą mūsų šauksmą. Tikrai labai džiaugiamės visų kolektyvo vardu. Tikrai labai ačiū ir mūsų direktoriai, ir mūsų savivaldybė. Tikrai ačiū. Ko labiausia norit, ko labiausia reikia? Tai dabar, ko labiausia norim, patalpas turim, reikia visko, reikia ir automobilių naujų labai norim, reikia ir įrangos nuo jos, reikia ir baldų nuo jų, kai bus remontas padarytas, tai reikia labai daug ko. Mokytoja Roma Dzikienė pakvietė 12-okus savo buvusius mokinukus į neįprastą prisiminimų pamoką. Klasėje, papuoštoje, pirmaisiais mokykloje kurtais piešiniais, įrašytais laiškais, be 8 metus saugotomis paslaptimis. Jie mane pakvietė į tą paskutinę pamoką į gimnaziją, o jau kelis kartus ėjau. Ir toks visą laiką lieki nuo šaly mokytas, gal taip nelabai jaučiuosi. Jaukiai tada aš paprašiau, sakau, o gal jūs norite ateiti į klasę? Mes pasikalbėsim, prisiminsim, pasijuoksim. Aš surinkau jų laiškus, man rašytus kažkada, surinkau jų paslaptis paslėptas, 8 metus prabuvo pas mane. Tai va, ir šiandien jiems atiduosiu, jie prisimins, turbūt jiem bus didelis įspūdis. Gal sugrįšiu savo vaikystę? Jie įspūdingi.
Jie buvo tokie, kad aš negalėdavau į darbą ateiti be kryžiažodžio, be galvosūkio. Jeigu nėra galvosūkio, mes mokytoje padirbsim tyliai, bet jūs mums ką nors suraskit. Tuo metu ne internetogi nebuvo, nebuvo tiek galimybių, tai reikėdavo pačiai ir bibliotekose pabūti, pasėdėti, ir pačiai pakurti, bet jiem to reikėjo. Jie tokie buvo, kad jiem visko reikėjo, jie tiek norėjo sužinoti ir galvoju, nu, daugiau tokių ir nebuvo. Su jais galėjau apsiginti viską, sakiau, ekspertus pasidaryti. Jie įspūdingi vaikai. Mokytoja Roma kiekvieną atėjusį į neįprastą pamoką jau užaugusi mokinį vardu vadina, kiekvieną jų prisimena. O ir abiturientai su nostalgija ir pačiai šilčiausiais jausmais kalba apie pirmąją klasę, pirmąją pamoką ir žinoma pirmąją mokytoją. Apėmė tokia nostalgija, žinot, pirmos klasės vis pasilgstu dabar. Buvo tai lengviau? Aišku, buvo lengviau. Nu, prisimenu matematikos pamoką, nes ji buvo sunkiausia. Taip. Man irgi greičiausia buvo matematikos pamoka. Nu, jinai viena tokia iš sunkesnių pamokų buvo, dėl to šiaip pamoka pati įsiskyrė iš kitų, nes nu, patiko tiesiog man tas dalykas. O ką galiu pasakyti apie mokytoją, tai tikrai yra nuo širdį. Nežinau, visada rasdavom bendrą kalbą. Ir... Ar buvo, kad susipyktumėt? Buvo, aišku, bet tiesiog visi esam žmonės ir atrasdavom greitai bendrą kalbą. Kokį prisiminė pirmąją mokytoją ir pirmąją pamoką? Nelabai iš tikrųjų prisimenu, bet mokytą tai prisimenu tikrai labai gerai. Buvo labai gera auklėtoja mūsų. Tikrai labai ją visi mylėjome. Labai jos pasiilgau, o pamoką net neprisimenu iš tikrųjų. Bet norėčiau prisiminti, kas jūs šiandien prisiminsiu aš ją. Pirmieji piešiniai nustebino? Ne, nesunku buvo, iš tikrųjų. Turbūt piešiau save, tai atpažinau save. Mokytoja, tai aš turbūt atsimenu tokį prisiminimą turiu, kad aš pasakiau, kad tik tai eisiu pas šitą mokytoją, nes mano brolis pasėjo. Ir aš pareiškiau, kad nors buvo dar man tik 6, bet iškart sakiau, aš einu ir nelauksiu dar nei vienų metų, nes po to nebebus mokytojas. O jeigu pamoka, tai aš tai turbūt atsimenu, kaip mus mokė parkerius laikyti. Iki šiol taisyklingai nemoka. Atėjai šiek tiek vėliau negu visi kiti. Koks buvo pirmasis įspūdis? Kad noriu likti čia ir nenoriu grįžti niekur atgal. Turbūt nebuvo jokių sunkumų, nes kaip atėjau tiek mokytoja, tiek visi šiltai labai priėmė ir labai džiaugiausi ir buvo viskas labai smagu. Kuri pamoka buvo sudėtingiausia? Pasaulio pažinimas turbūt. Kodėl? Nelabai draugas man buvo. Prisiminimai labai šilti, iš tikrųjų, labai gera čia sugrįžti. Tiesiog prisimenam čia visą klasę susirinkom, labai, labai smagu, iš tikrųjų. O mokytoja, kokia buvo griežta? Nu, negalėčiau to pasakyti. Labai gera, labai su visai sutarė, labai gerai. Ir mes visi labai ją mylėjom. Romos Dikienės mokiniai šiuo metu išsibarstė po įvairias ūkdymo įstaigas. Šviesėje ir Atžalyno gimnazijas, profesinio rengimo centrą, vakar trumpam sugrįžo į vaikystę ir susėdo į šiek tiek per mažus mokyklinius suolus prieš ilgą suaugusio žmogaus kelią. Aišku, dabar jų laukia egzaminai. Jiem atrodo, kad tai yra pats baisiausias dalykas, bet linkėčiau, kad jie nebijotų to, kad tai nėra pats baisiausias dalykas, kad laukia dar didesni žygiai, didesnės svajonės, kad visos pildytųsi, nežinau, viso ko geriausio. Šauniems vaikams reikia viso ko geriausio. Daugiakultūrime centre muzijo naktį skambėjo retro muzika. Šie metai mums tarsi tokie kaip ir jubilėjiniai, pasirodo jau 10 kartą mes kviečiame svečius, Kėdainiškių žinoma daugiausiai muzijų naktis. Na ir mes labiau galbūt išnaudojam tą erdvę, ką turime, nes pakankamai daug renginių taip pas mus būna, tai labiau mes orientuojamės tokius koncertus arba spektaklius. Ir tas erdvės tai arba muziejos virškio salė, arba rotušės kiemelis. Na, o dažniausiai kažkaip tai pas mus yra daugiakultūrėme centre. Mes čia bandėm ir kamerinės muzikos koncertus, nakties muziką, bandėm ir literatūrinės muzikinės kompozicijas, ir Milošų, ir Oginskių skirtą. O šį kartą mes pagalvojom, kad būtų gerai toksai lengvas džiazas, džipsi, toksai džiaziukas, svingas, tai yra jauni profesionalai, dainuojančios katės, dainuojantys katinai, kurie tiesiog
vat, praėjusio amžiaus 7 dešimtmečio dainų stiliumi vat, atliks tokią smagią muziką ir aš manau, kad pabaigti šią muzikinę dieną Kėdainiuose tikrai bus labai geras įvykis, nes Kėdainiai skamba nuo 12 valandos iki 12 nakties, ko gero. Jauni, energingi, grupės dainuojantys katinai vaikinai iš Vilniaus prisiminė ir žiūrovams pristatė senasias retro dainas. Mums patinka šiek tiek atsigręžti senesnius laikus, pajausti tą vintažą šio kitokį, pajausti, pavyzdžiui, kai būdavo, nu, gal jaunimas labiau supras, kompiuterinis žaidimas Mafija vadinosi. Ten tas žaidimas atspindėjo 30-osius metus ir visas muzikos takelis buvo tam žaidime būtent ta muzika, kurią mes atliekam. Tai yra labai žavu ir tai mus irgi žavi kažkiek atsigręžti atgal, tuo pačiu ir žiūrėti į priekį. Mes esam penkiese, yra instrumentai, dvi gitaros, viena solo, kita ritmo, yra vokalas, aš esu vokalistas, tada yra kontrabosas ir yra būgnai. Žiūrėjai labai smagiai priema, vaikai, seneliai, vidutinio amžiaus, paaugliai, nežinau, visokio amžiaus žmonės, priema labai smagiai, nes labai nuotaikinga ta muzika. Yra ir labai svajingų romantiškų baladžių, ir labai judrios, ir tuo pačiu elegantiškos. Vėlyvą vakarą pasiklausyti koncerto susirinko nemažas būrys kėdainiečių, kurie džiaugiasi originaliais ir nuotaikingais renginiais skirtais Europos muziejų dienai. Ar dažnai lankotės miesto renginį? Stengiamės apsilankyti kaip galima dažniau. Mūsų miestas iš tiesų yra pakankamai gražus ir labai džiugu, kad jis yra pakankamai aktyvus. Todėl įvairūs renginiai iškviečia iš savo namų daugelį kėdainiškių ir tai smagu. Muziejų naktis, naktį į muziejų, klausytis koncerto įdomu? Visada įdomu tai, kas netelpa į rėmus. O muziejų nakties turbūt pats ir pati ir mintis ir idėja yra tokia, kad padaryti ne taip, kaip daroma visus metus. Todėl vakare išeiti į muziejų, įdomu, kiekvienam kėdainiškiui turėtų būti ir tai šiokia tokia intriga jau savaime. Renginiai įvairiai, iš tikrųjų, o žiūrovus tai galima matyti praktiškai tuos pačius, labai nedaug matosi vis skirtingų ir kitų veidų. Kas lanko renginius, tai tas ateina ir dienai renginius, ir naktį į muziejų. Jau įsibėgėja Kėdainių rajono savivaldybės seniūnijų žaidynės Sportas visiems 2016. Savaitgalį sportininkai varžėsi futbolo aikštėje, virvės traukimo, dvipūdės kėlimo ir seniūno dvikovės rungtyje. Mažiausiai sportininkų kilnojo dvipūdę, tad pergalę be vargo iškovojo Krakiškiai. Aistros virė ir žaidžiant futbolą. Dotnuviškiai vos keliais taškeliais nusileido Vilainių seniūnijos komandai. Iš tikrųjų, seniūnijos žmonės pakankamai nori, ypač tos sporto šakos, kurios yra komandinės, yra lengviau tikrai surinkti. Sunkiau galbūt yra individualės tokias, kur kaip dviputės kelimas, ten yra tokių sporto šakų specifinių, kurias tikrai sunkiau gal surinkti. Bet ilgainiui, manau, aš, kad kitais metais bus daug visiems paprasčiau, kadangi patys jau būsim galėję prasivesti kažkokius pas save seniūnijose renginius ir turėsim tų žmonių, kurie matysim, kurie jau tikrai gali ir kurie nori dalyvauti. Kaip galvojat, kurios rungtys jums yra lengviausias jūsų seniūnijos žmonėm, o kurios vis dėlto pačias sunkiausias? Manau, kaip ir sakiau, turbūt pačias lengviausias yra tos komandinės, kadangi Dotnuvoje akademijoje ten tikrai labai populiarus futbolas, krepšinis, nes tai tikrai tas va, paprasčiau, stalo tenisas tikrai labai gerai sekasi irgi, tai va tos rungtys turbūt pačias geriausiai besisekančias. Normaliai sekasi, pora prizinių vietų paėmėm, tai ir gerai, kaip mūsų nedideliai seniūnijai skaitau, kad gerai. Nedidelė seniūnija, ar lengva surinkti komandas? Jo, iš tikrųjų sunku, ypač didesnės, kaip futbolo virvės traukimo, tai yra sunku, nes kaip darbų nėra, žmonės įsivažinėja po miestus, po darbus ir grįžta savaitgaliais, tai nelabai yra surinkti, o aš kaip sakau, tas sportinis principas, kad kaip anksčiau būdavo, kad būtinai dalyvauti, tai jeigu dalyvauti, reikia truputį ir siekti kažko aukščiau, o ne vien, kad pabėgioti kiekvienas gali. Taip, aišku, yra smagu, kai susirinka, kaip anksčiau būdavo komandos, bet ką darysim. Truskavos seniūnijos seniūnas sakė, kad jiems pati geriausia virvės traukimo rungtis. Dalyvavom ne visose rungtyse, nėra komandinis įskaitos, tai jeigu neturi vilties užimti prizinis vietos, tai nelabai jau ir stengiamės dalyvauti. O šiaip mūsų pagrindinis arkliukas tai yra virvės traukimas. Rimčiausiai ruošiamės ir bandysime. Neužilgų prasidės virvės traukimo varžybos. O dar kuri rungtis jūsų seniūnijos žmonėm tinka?
Tinka krepšinis, tinklinis, sunkiausiu su šaškėm, šachmatais, tenisu. Šiaip ir futbolas sunkus, nepopuliari pas mus sporto šaka, nes tokios kaip futbolo aikštelės netgi neturim, nei šiemet pradėjom įrengti futbolo aikštelį prie mokyklos. Tai gal kaip nors išpopuliarinsim ir futbolą. Nors Urviliškio seniūnijos seniūnė žaidė nenusileisti vyrams, seniūnų dvikovėje nugalėjo Josvainių seniūnijos seniūnas Algimantas Sirvidas. Šiais metais sekasi šiek tiek kukliau, bet mes tokie žmonės, kurie mėgstame pergalėmis pasidalinti ir su kitais. Tai šiais metais mes antrieji buvom šachmatų varžybose, šaškėse ketvirti, na, o kitos vietos kuklesnės, bet šiandien tikiuosi, kad tą rezultatą pagerinsime. Sudėtingiausia turbūt sukviesti virvės traukimui, dėl to, kad reikia ir pakankamai jaunų žmonių, ir pakankamai stiprių ir sveikų, dėl to, kad šita rungtis, na, netreniruotiem žmonėm, jinai gali būti iš tiesų labai skausminga. Seniūnų rungčiai pasiruošę. Taip, taip, pasiruošus nugalėti visus vyrus. Kėdainių profesinio rengimo centras kviečia mokytis mokinius, turinčius pagrindinį vidurinį išsilavinimą, baigusius 8 ar 9 klases ir specialiųjų poreikių mokinius. Stojimo dokumentus galima pateikti adresu Šėtos gatvė 105 Kėdainiai. Informacija teikiama telefonu 8347-68302. Elektroninis paštas kedainiuperc@gmail.com. Išsamiau apie studijų programą žiūrėkite internete. Adresas www.perc.kedainiai.lm.lt. Gegužės 28 dieną Ramybės skveras, Kėdainių miesto parkas, 16 val. Šventinė eisena ir akcija Spalvoti linkėjimai Lietuvai. Vakare 17 val. Kėdainių miesto parke, Kėdainių rajono moksleivių dainų ir šokių šventė Aš myliu Lietuvą. Gegužės 26-17 val. Daugiakultūrėme centre Kėdainių muzikos mokyklos profesinės linkmės muzikinio ugdymo modulio mokinių koncertas Talentų sodas. Maloniai kviečiame apsilankyti. Visi kviečiami į renginį skirtą pasauliniai judėjimo dienai. Gegužės 26 dieną 11 val. Kėdainių miesto parke judam ir judam. Jūsų laukia šokio sala, žaidimų sala, judesio sala, turizmo sala ir žinoma kareiviška košė. Visi kviečiami į Česlovo Milošo festivalį. Birželio 3 dieną penktadienį daugiakultūrėme centre 17 val. Festivalio atidarimas. Profesoriaus Leonido Donskio ir profesoriaus Šarūno Liekio diskusija Ar mums Europa tebėra gimtoji? Politinė ir kultūrinė Europos krizė. 18 val. Algimanto Aleksandravičiaus fotografijų parodos Paskutinieji Lietuvos didžiosios kunigaikštystės piliečiai atidarimas. 19 val. Evangelikų reformatų bažnyčioje Antanas Jesenka Misus. Kėdainiuose gimusio garsaus šiuolaikinės muzikos kompozitorius disputas su kraštiečiu literatūrinės Nobelio premijos laureatu. Birželio 4 dieną šeštadienį daugiakultūrėme centre 12 val. Lietuvos ir Lenkijos klubų diskusija Rašytas kintančioje Europoje. 15 val. Herkaus Kunčios ir Piotro Kepinskio knygos Lietuvio ir Lenko pokalbis pristatymas ir diskusija. 18 val. Kėdainių evangelikų reformatų bažnyčioje Simonos Jakubėnaitės koncertas. Gegužės 29 švenčiausiojo kūno ir kraujo šventė devintinės. 12 val. Šventos mišės bus aukojamos už parapiją ir žvakučių aukotų intencijomis. Paberžė 10.30 iškilmingos šventosios mišės švenčiant švenčiausios mergelės Marijos apsilankimo atlaidus. Kauno arkivyskupo Liongino Virbalo dekretu kunigas Gintaras Pūras atleidžiamas iš Kėdainių dekano ir Švento Juozapo parapijos klebonų pareigų ir skiriamas Domeikavos ir Lapių parapijų klebonų. Atsisveikinimo šventosios mišios bus aukojamos gegužės 29-12 val.